dar šiek tiek gitarą mūsų eteryje, kaip žaibas tiesiog trinktelio ir pralekė tos 4 minutės ir mes artimiausio pusvalanduką siūlome likti kartu, mat kalbėsime apie festivalį Mėno Juodaragis ir šiandieną pas mus atkeliavo svečių iš šio festivalio organizacinės komandos Viktorija Jakučionytė. Gerą dieną, Viktorija. Sveiki. Ir Tomas Sutkaitis. Sveiki, gyvė. Labą dieną. Su penktadieniu. Jūs taip pat. Ar sunki darbo savaitė buvo? Ar jums nesibaigė dar? Ne, dar nesibaigė. Man tai nėra tokios, man visada darbo dienos. Nuo o, iki vakaro. Klausykit, mes turime galų galę žmogų, kuris prisipažįsta, kad dirba daug ir atsakingai. Tenka, tenka. Ir laisvo laiko, aišku, yra, surandi, kai reikia. Tai mes pasikalbėsime apie vieną tikriausiai iš tokių mistiškiausių, įdomiausių ir dabar netgi, kaip suprantu, ir paslaptingiausių festivalių. Mėno Juodaragis, šiemet 21-asis, ar ne? Taip, teisingai, 21 kartą vyks. Jūs esate su šiuo festivaliu kiek metų? O, kaip organizaciniai komandai 3 metus, o dar prieš tai gal 5 jau važinėdau. Tiesiog kaip dalyvė. A, tai jūs pamatėt virtuvę tą jau kaip iš vienos pusės, o tada įlindot jau giliau. Aš tik kitaip gal. Mano buvo pats pirmasis, kuriame buvau, buvo 97 metai, tai buvo net nepanašu į tai, kas yra dabar. Buvo Verbiškėse, buvo šalta. Ir paskui po daug, daug metų pertraukos jau organizaciniai komandoj, kuriais 2015 berods. Irgi 3 metai. Ką tokio turitame šis festivalis, kad taip žmonės pritraukia, o paskui ir įtraukia? Oi, net nėra viena funkcija. Žmonių bendruomenė iš tikrųjų susiformavusi per tai, kad, manau, pagrindas vis tiek festivalio yra tos baltiškosios tradicijos, kad ir kiek būtų išsiplėtoja festivalio veiklos ir į menus, ir į matų kiemus, ir muzikos įvairiausios, ir šiaip įvairių veiklų, bet tas baltiškasis pradas festivalyje yra, manau, labai svarbus, nes tokio masto renginio su būtent tokia potekste, nu, jų nėra labai daug Lietuvoje. Tokio masto tikrai. Ir aišku, tai yra ir draugų draugai, ir tie prijaučinti žmonės, ir kurie būna įvairiuose koncertuose, ir panašiai veikla domėsi. Jie suranda kiekvieną savo kažką artimo tame festivalyje ir per ilgus metus susibūrė tokia gausi lankytojų grupė, kuriems praktiškai nereikia žinoti tam tikrų konkrečių detalių apie festivalį. Ta, jau žino, pradedam tai suprasti, gerai. Tai. Ta mes jau pradedam suprasti. Ir šiemet šis festivalis ir bus, sakykime, toks negu visi kiti, nes yra tokių detalių, ko niekas nedaro, galų gale vien jau tai, kad jūs neturite elektroninio bileto. Jūs nežengėt koją į koją su visom technologijom. Mes žengiam koją į koją. Jūs ignoruojate. Bet šiemet ir buvo ta idėja, kad pabandyti nedaryti elektroninių, kas beje yra dabar žymiai sunkiau. Ar ne? Taip, nes jau visi atprato nuo to, kad yra kažkokia popierinis bilietas, kad reikia kažką pildyti, nes visi pratė 3 paspaudimai ir yra bilietas. Tai mes tiesiog pabandėm truputėlį padaryti tokį old school, gal grįžimą atgal. Bet jūs netgi spėjote ir ant popierinio bileto. Taip, mes norim būti originalus kitokie, va čia gal ir yra festivalio idėja pagrindinė, kad daryt kitaip, išjaustai, kiekvienas netgi ir bilietas yra išjaustas, sugalvotas, o ne šiaip atspausdintas ant popieriaus. Ir plius jisai turi išliekamą vertę, nes tu kažkokį prisiminimą pasilieki, kai būna apyrankės, kurie žmonės nešioja. Bet nenešios jos pakankamai ilgai, nu vis tiek yra laikas, bet paskui, o čia yra iš lino, ar ne? Taip, tai yra lininis bilietas. Meno kūrinys ir bilietas. Taip. Ir juos galima įsigyti, jų dar yra, ar ne? Taip, jų dar yra. Jos galima įsigyti apsilankius Mėno Juodaragio interneto puslapyje ir ragainėje Skapo gatvėje esančioje krautuvėlėje. Baltiško meno. Yra, kaip ir sakė Tomas, draugų ar ne bendraminčių kompanija, kuri tiesiog laukia datos ir jie atvažiuoja ir jie būna. Ir čia, kaip sakė, nei reklama, nei antireklama, niekas nepaveiks, nes taip yra. Bet tiem žmonėms, kurie nėra buvę, kurie gal išgirdo tik dabar ir jo sudomino ir tai, kad vat, bilietas, pavyzdžiui, vat, toks yra ir kad vieta yra slepiama ir kad apskritai labai ten yra smagu. Kodėl reikėtų atkeliauti? Nes, na, festivalių daug. Vasarom būna festivalint galima kiekvieną savaitgalį.
Gal dėl to pirmiausiai, kad Mėnuo juodaragio mes neaudinam kaip festivalio, tai gal yra daugiau kaip renginys, meno renginys, nes jame dominuoja ne tik tai muzika. Muzika sudaro gal 40% programos, iš tikrųjų yra paskaitos, yra vaikų atskira programa, ko man atrodo nei vienas festivalis Lietuvoje nepasiūlo. Klausimas, kas yra vaikas 16 metų? Ne, tai jau yra paauglys, bet sakykime, jaunom šeimom, kada turi vaikus iki 10-12 metų, jie jų kaip ir negali palikti, bet jiems kaip ir jau nebeįdomios yra tiesiog pasimaudyti ar palakstyti. Tai vat yra kuriama atskira programa, kad ir šeimos su mažais vaikais galėtų atvykti. Aš dabar pagalvoju, aš turiu pažįstamą būtent šeimą su dviem vaikais, kurie pasiima atostogas tuo metu ir jie... Teisingai. Jų nėra, jie dingsta trim dienom ir kažkur tai, mistiškai taip. Ir grįžta paskui kažkokie pasikeitę šiek tiek. Nes tai labai gamtinis festivalis iš tikrųjų. Mes labai darom viską gamtoj, kuo mažiau... Nenors kit patogumų, tie patogumai yra, bet tai yra pabuvimas gamtoj. Netgi būna vietų, kur neveikia telefonai. Tai tu gali pailsėti labai puikiai nuo visų technologijų. Tai ties vaikų programa, bet yra ir aišku daugiau vaikų, taip, yra... meniniai visokie projektai, kur ir žinomų menininkų atskiri, ir žvaigždžių stebėjimas po atviru dangum. Ir aišku, matų kiemas, aš prisijungiau daugiau kaip prie organizacinės komandos siekiant praplėsti tą galą matų kiemą. Tai irgi yra atskira dalis festivalyje, kur, kaip sakiau, kiekvienas suranda festivalyje ką veikti, tai praktiškai kai kurie žmonės būna nuo ryto iki vakaro vienoje erdvėje. Aš, pavyzdžiui, kiek esu stebėjęs, tai jie ten suka ratus, jie ten žaidžia žaidimus, jiems ten yra ten jų vieta. O kas yra na, tie tokie jau jūsų išgryninti ir tie tokie topiniai dalykai, vat, kalbant apie tos pačius amatus? Kas mums patinka jūsų svečiams, jūsų žiūrovams? Kas visuomet nepalieka bejingų? Jeigu kalbėt apie matų kiemą, nu, aišku, čia viena iš dalių festivalio, tai... Ypatingai, aišku, par tų tradicinių visų senovinių amatų yra egzotiški amatai, pavyzdžiui, Angis Tatu studija, kuri pas mus 2 metus rodė senovinio tatuiravimo būdus su kaulinė adata. Tai buvo tikrai kažkas įspūdinga, buvo tam tikras šamaniškas ritualas prieš tai atliekamas smilkimais. Tikrai Giedrius žmogus įdomus pats kaip asmenybė iškeliavęs pa daug visokių mažų tautelių ir pats mokęsis to pirmykščio meno, tai mes galėjom visą tai pamatyti ir netgi norint jis galėjo patys įsitatuiruoti. Su kaulinė adata? Jo, su kaulinė adata. Tai buvo labai įdomu stebėti ir ta veikla pritraukė nu, tikrai daug lankytojų, daug žiūrovų, bet tai buvo tik tai vienas iš daugelio ten tų veiklų esančių, tai tokios vat, egzotiniai dalykais. Dar viena, vat, jau kelis metus mes darom vakaronės, tai kada yra folko grupė ar kažkokia tradicinė muzika, lietuviška grojanti grupė, ir jie sutraukia, aš nemeluosiu, pernai buvo gal kokie 300-400 žmonių, nors prie scenai tuo metu grojo žinomos Lietuvos ir užsienio grupės, jie šoko visi vakaroniai kartu. Tai va tas toks, atrodo, visi sako, nėra Lietuvoje tautiškumo, nereikia tos folklorinės muzikos, bet turim pavyzdį, kur puikiausiai visi nori tų vakaronių. Ir tuome festivalyje šiaip labai gerai sudera visi tie ir tie folko, neofolko dalykai ir šiuolaikinės kažkokios, tai vienu žodžiu tradicijos, tai ta prasme labai geras surastas sudėliotas vienu žodžiu balansas, ir santykis ir balansas surastas. Aš net pats būdamas ten namatų kieme, viską darydamas sakau, kad nėra laiko, kada apeiti visą festivalį, tau kartais per tas 3 dienas tu 2 kartus prasuki ratą pro visas veiklas, pasižiūri, koks tas renginys yra. Ir tu... O kartais, kaip sakėte, neapsistoji tiesiog vienoje dviejai ir ten jau tada... pasirinki grupės, koncertus, aišku, žmonės būna skundžiasi, kad mes nespėjom, sako, čia vienoje scenoje groja ir kitoje, kaip čia persiplėšti, pasidalinti, bet, nu, kiekvienas tikrai suranda, kas jam artima ir... Baltiškumas, į tai daug yra orientuota, tai kokie tie baltai buvo, kokie mes buvom, nežinau, žmonės su kaulinėm adatom tatuiruoti? Tai neaišku, iš tikrųjų, ten kas tatuiravo tada kaulinėm adatom pas mus, nes tokių, sakykime, tatuiruočių nėra rasta ant to, ta prasme, išlikusių tų kūnų, nes ir odos nelygti. Nu taip, ta prasme, bet iš esmės, tai aišku, buvo žmonės be galo dvasingi ir... Ir tas baltiškasis, vienu žodžiu, persidavęs pradas jaučiamas ir dabar mumyse, bet religija, mitologija jų gyvenimuose tikrai užėmė labai svarbią vietą. Tikėjimai įvairiais reiškiniais,
dievybėmis. Tos pačios dievybės tai yra realiai susmenintos kažkokios gamtos jėgos. Ir tam tikra prasme, tu tų dievybių gali jų naudą kažkokiais veiksmais ar kažkokiais tai simboliškais, reiškia, tekstais prisitraukti sau. Tai ta anapusinio pasaulio linija, sakykim, egzistavimas, sakykim, būtent mūsų protėvių pasaulėžiūrė, jisai buvo labai ryškus. Jisai šiais laikais mums gal nėra labai svarbi ta religija, kažkokia dvasinė ta pusė. Bet festivalyje yra labai daug to. Turėsit šamanų, burtininkų, būrėjų, ateities bejikų. Turėsim. Visos nesudegintos raganos susirinks. Na, gal čia per stipriai, bet taip. Šiaip pat, ką Tomas ir sakė, mes kartais net nejaučiam, bet iš tikrųjų tos baltiškos tradicijos mumise yra ir mūsų tradicijose, kur tiesiog tai persipina kasdieniškai ir mums atrodo, kad tai yra natūralu, bet tie patys, sakykime, užkeikimai arba palinkėjimai, kuriuos mes sakome, yra iš tikrųjų labai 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 seni. Ir taip, ir sakome su tam tikra intencija, iš tikrųjų, kad siekti nu, kažkokios, nu, sakykime, naudos ar paveikti ten. Seniau, tai iš vis būdavo siekiant pakeisti orą netgi, ar ten prisitraukti savo kažkokį tai palankių dalykų, meilės, nežinau, panašiai. Taip, bet festivalyje yra iš tikrųjų kaip ir renkama vieta, gal čia dar, aišku, prieisim prie to. Prieisim, taip. Bet iš esmės tai yra... Tu turi nuvažiuoti, aplankyti daug vietų, išjausti, pasirinkti ne tik tais techniškai, susidėlioti, kaip ten įsidėsti. Ar čia privažiuoti išeina, ar čia bus kur pastatyti sceną, taip. Nes ant to ir statoma iš tiesų, ar tu jauti ryšį su ta vieta, ar ten tikrai bus dvasinga, ar yra kažkoks senas ąžuolas, prie kurio galim sukrauti aukurą ir uždegti ugnį, bet ne šiaip kažkoks... Nežinau. Modifikuota liepa, su nuskeltų kamieną. Taip. Tai va, tai gal čia yra tas festivalio išskirtinumas, kad tas išjautimas kiekvienos detalės ir tų baltiškų kultūrų pateikimas šiuolaikiniam kontekste, dėl to yra šiuolaikinė baltų kultūra, kad va, kaip tai pasireiškia, netgi muzikoj irgi kaip tai pasireiškia, kartais net atrodo, nu, klausom grupę, labai smago, po to supranti, kad jie remiasi kokios nors prūsų kalba, senąją lietuvių kalba. Tai vat visą tai bandom surinkti ir parodyti tos grinuolius ir visą tai suvesti vieną didžiulį renginį. Supratau. Daromės trumpą muzikinę pauzę, pagrosim šiek tiek muzikos, grįšim ir pokalbį pratęsim. Taip, bičiuliai, grįžtame mes link festivalio Mėnuo Juodaragis reikalų, kartu su Viktorija ir Tomu kalbame toliau. Ar nepasistebi per paskutinius kelerius metus, jog na, jauni žmonės pradeda domėtis tiek mūsų šaknimis, tiek na, ta baltiška kultūra ir apskritai, na, ta senoja po truputėlį grįžta link mūsų. Čia kalbu apie jaunus žmonės, 19 ar ne metų. Manau, kad yra to tendencija iš tikrųjų, jeigu stebint festivalio auditoriją, jinai labai jaunėja. Bet aišku, yra dar kitas dalykas, kad festivalis vyksta jau 21 metus, tai daug kas atsiveža jau savo vaikus, kurie užaugo su taip. Festivaliu. Bet taip, aš manau, kad tas grįžimas atgal yra natūralus, nes nu, norisi, mes jau viską išsiemėm, galima sakyti, kas yra čia ir norim atrasti kažką naujo, o naujo yra tai, ko nepažįstam, tai grįžtam į savo senasias šaknis. Reikia giliai kasti, nes tai buvo prieš daug metų. Nu jo, tie dalykai nesenstantys. Čia yra kaip ir su muzika, žinai, yra, kur tu gali paklausyti vieną kartą ar daugiau nebesugrįžti, arba sugrįžti 100 kartų ir klausyti ir klausyti. Tai kažkaip įdomu atrasti naujai, net ir žinantiems kartais įdomių atradimų būna toje srityje, pavyzdžiui, kaip kas liečia baltiškumą, baltiškas tradicijas. Aišku, jeigu kalbėti bendrai, tai regionuose gal mažesnis pastebimas tas susidomėjimas, bet aš ką pastebėjau, kad žmonės vieni atveda kitus, ta prasme dažniausiai per žmonės, ne per asmeninės patirtis, aišku, bet ir festivalį, aš nežinau, ir darėm mes kokią statistiką ir tų jaunimo, ne, turbūt gal. Bet gal, čia teisingai Viktorija sakė, taip, tie, kurie pirmus festivalius su vaikais pradėjo lankyti, tai tikrai gali būti, kad tie vaikai jau netgi ir su savo šeimom jau ateina. Tai jau netikrai yra, kurie pastovė, jau net žinom iš veidų, nors atrodo tų žmonių daug, bet tu net iš veidų jau žinai, kurie žmonės važiuoja kiekvienais metais. Jo. Jie jau patampa bičiuliais. Tu susinki vieną kartą per metus ir jie yra tavo 3 dienų draugai. Labai geras apibūdinimas. Kalbant apie muziką, šiemet jūs pasikvietėt dalį ar ne atlikėjų, kurie jau yra mėgstami, mylimi ir ilgamečiai dalyviai. Ir vėlgi yra paslaptis.
dalis atlikėjų yra neviešinami iki pat, matyt, kad starto festivalio. Tai šiaip nei vienas atlikėjas nėra viešinamas. Mes... Bet galim paspėlioti, ar ne, kas jau buvo? Galim taip, taip, daugiau mažiau. Taip, yra nuolatinių, kurie taip. Visą laiką dalyvauja nuo pat pradžių, o toks sprendimas buvo priimtas dėl to, kad tiesiog vis nesinori statyti festivalio ant grupių, kurios gros, o norisi, kad žmonės patikėtų, jog tikrai bus gerai, kad domėtųsi daugiau kitomis veiklomis, kurios vyksta. Tai taip, visas grupės sužinos atvykę, bet mes, aišku, grupėm nedraudžiam skelbtis, tai būtent tikrai manau, kad bus kas skelbsis Facebook'e ar kvies, ypač užsieniečiai, kurie tikrai mėgsta pasiskelbti, bet mes patys neakcentuosim, nedėsim pagrindinių reklamos galimybių ir kad va dabar čia groja tokie, tai važiuokit, tik dėl jų ne. Nes... O kaip užsienio grupės, ar ne, kurios yra kviečiamas ar net važiuoti į šį festivalį, kuris yra specifinis ir to pačiu įdomus, ką jie sako prieš ir po paskui, kai prieš atvažiavimą ir paskui, kai jau jie pamato, kaip tai viskas vyksta? Tai po visada visi būna laimingi patenkinti ir negalintis patikėti, kas vyksta, o prieš yra buvę, kai tu atveži, nu va, tose pačiuose pernai Duburio sala, kur yra niekur, artimiausias miestas Zarasai už 20 kelių kilometrų. Ir... Tada supranti, kad yra vietų, kur telefonas netraukia. O ten puikiai traukia, ten tele 2 yra šalia, okay. Puikiai traukia. Tai va, bet tiesiog tada jie gal kažkiek matai pasimeta, nors tu kaip ir aiškini visus metus, kaip ir kas, ir jie taip, o tai čia vyks miškuose kažkas, bet po to pamato, kiek žmonių, kokia atmosfera. Nu, mes pernai turėjom vardrūną, jie yra labai žinomas vardas skandinavų kultūroj vikingų. Tai mes juos laikėm žvaigždėm, aplink šokinėm, jie paprasčiausiai išlipo, pernai oras buvo ne kažkoks, su guminiais patys įsistumė savo mašiną iki scenos. Nusinė. Ir labai paprastai ir net laimingi ir sako, va, pirmą kartą tokiam festivaliu buvom, kur tiesiog kažkur aplinkui gamtoj. Tai negazdino nei oro sąlygos, nieks negazdino. Nei niekas. Tai ir grupės, ar ne, yra atrenkamos, kurios irgi yra autentiškos, ieškančios kažko praeityje, ar ne, su savitu skambesiu. Tai dažniausiai prioritetas ir yra, kad tai būtų autentiška, kad tai būtų neofolkas, arba kad tai būtų naudojama ta tradicinė jų muzika. Tai čia netgi ir lietuviams lygiai tas pats taikoma, norisi kažko naujo. Mes labai dažnai turim nežinomų atlikėjų, kurie gal turėjo vieną koncertą, bet jie groja jau festivalio didžioji scenai. Ir aišku, bandom pritraukti ir kitų žanrų grupės, mes neturim vieno žanro. Tai nėra vieno žanro festivalis, kuriam būtų tik tai rock muzika arba populiarioji taip. Muzika, kaip ir klasikinė. Pernai turėjom G&G sindikatą, kas štai, visiškai atrodo gal ne mūsų formatas. Bet vat jūs mėgstat ir prieš sistemai, tai yra apskritai laužyt standartus, tokius, kurių gal jų net ir nėra tų standartų iš kitos pusės. Mes tai jų neturim, mes tiesiog neturim kažkokio formato konkretaus muzikinio. Yra tam tikros dalys, kurias norim įgyvendinti, bet kaip tai gyvendinsim, tikrai niekada neturim užsibrėžę kažkokių tai tikslų ar principų, kad jau šitas tai niekada negrosa, o ne, taip nebūna. Kai Tomas Netrija sakė, be proto sunku iš tikrųjų vienu sakiniu pasakyti, kas gi sutelpa po pavadinimo mėno juodaragis. Muzika, amatai, reginys, renginys, šeimas, vaikai, edukacija. Ekologija. Va. Ir pro tą visą prasišviečia baltiškas pradas. Tai važiuokit, beveik ir pavyko tada. Dar vienas dalykas, aš turiu to paklausti. Šiemet jūs nesakot, kur tai vyks. Ir du kilo natūralus klausimas, kur tai vyks. Mes kol kas nesakom, pataisykim, kol kas nesakom, taip jau bus tikrai vasaros pradžioje paskelbta vieta, tiesiog nu, nuo širdžiai yra taip, kad nėra konkrečiai dar tam tikrų dalykų suderinta, mes nenorime, vat kaip pernai buvo kai kuriam festivaliam, kad likus savaitę ir dviem teko ieškoti naujos vietos, tai tiesiog kol nesam 100% garantuoti, tol... Intriga laikom. Bet viena iš priežasčių, gal aišku, ta vieta, kuri buvo pernai Duburio ežero sala, tai nuostabi vieta, iš tikrųjų, ir dvasinga labai. Ir... Bet mes irgi ten turėjom problemų su... lietumi ir buvo problemų su būtent paviršiumi tuo, kuris ten buvo išmaurotas, išvagotas. Bet iš esmės gal norėjosi pakeisti tą vietą ir šiemet kažkaip turbūt ne taip kaip visada, kad labai aiškiai būdavo pakankamai surandama. Taip. Na šiemet tikrai daug, jau yra apvažiuota nemažai vietų. Bet su kiekvienais metais matyt darosi vis sunkiau, norint naują lokaciją rasti ir gerą dar tinkamą. Taip, ir tiesiog ir glaustojo esmė ir yra daryti kažkokio unikalioj vietoj, vat kas irgi dažnai
mes patys pasisunkinam iš tikrųjų savo gyvenimą. Taip, raudotės, nu taip. Taip įdomiau. Ir žmonėm tada įdomiau, jie kartais atvažiuoja tokias vietas, kaip ir vat sakiau, jie gal nebūtų patys važiavę prieš tai, ar net nebūtų žinoję, kad tokia vieta egzistuoja apskritai Lietuvoje. Pavyzdžiui, tas mažasis, kuris buvo prieš kelis metus Kinderiškio parke, ta prasme. Kėdainių rajone, dendrologinis draustinis. Jo, turbūt nelabai kas žinojo, bet vat festivalio metu jisai buvo išviešintas labiau, tai paėmė. Tu matai, kad yra kažkokie entuziastai žmonės, kurie puoselėje sudeda daug darbo į tą vietą, ir, bet jie nėra žinomi. Ir gal būtų gerai, jeigu daugiau... Sklaidos kas, taip, žinomumo. Sklaidos taip. Būtų, tai kartu pasirinkama ir tas egzistuoja. Tai, žodžiu, aš tai bandau dabar rezumuoti. Turit unikalią galimybę, mėly klausytų, įsigyti bilietą į Mėnų juodaragį, kuris yra lininis, gražus meno kūrinys, tai čia yra viena. Tada galite atvažiuoti su šeima, nes šeimai, kiek žinau, yra pigiau. Taip, mes turim šeimos taip. Bilietą. Vietą sužinosi šiaip ar taip. Bus net smagu gal paspėlioti. Nuotaika, kaip suprantu, garantuota trim dienom nuo iki. Čia tik dėl oro dar toks klaustukas, nedidukas, bet jūs jie įspręsit, ar ne? Manau, kad šiemet tikrai bus geras oras. Bet žinokit, su to oru pernai irgi tiesiog taip skendo festivalis. Tikrai pirma diena buvo labai sunki, bet va dabar tenka susitikti su žmonėm. Nieks nebeprisimena, kad buvo purvas, kad lyjo. Jau sako, koks geras festivalis buvo. Taip, ištirpsta iš tikrųjų tie. Buvo ten visokio oro, bet... Nu, oro nepasirinksi, aišku, pernai, manau, tiesiog vasara tokia buvo. Bet juodaragis bilietos mes jokiamės ne juodaragis. Iš tikrųjų, kiekvienais metais per juodaragį lyja. Pernai mums į pagalbą atėjo ir mūsų nusistatytos temos... Mes pernai pats perkūnas, iš tikrųjų. O, tai nieko norėt, kaip sako, vadu, kvietėt gavot. Nu, tai va, jis irgi apsilankė festivalyje. Tai, Viktorija, dar sėki priminkit, kur būtų galima įsigyti unikalius bilietus ir kur ieškotis informacijos, ko mes neišpasakojom dar. Ieškoti galima Mėno juodaragio puslapyje, mėnojuodaragis.lt, mūsų Facebook'o paskyroje, arba visada užeiti į ragainės, kapo gatvėje ir pabendrauti ten įsigyti bilietus ir irgi sužinoti visą informaciją. Na štai, ačiū labai Tomai, ačiū Viktorija, kad atkeliavot, viską mum papasakojot, buvo labai smagu. Ačiū jums. Iki. Iki malonaus.